Rožyno bendruomenė ir gyventojai sulaukė žinių iš Vilniaus. Į kreipimąsi dėl Antano Baranausko gatvės pušinėlio, kuriame savivaldybė ES lėšomis nori pastatyti kompleksinių paslaugų centrą neįgaliems vaikams, atsiliepė Lietuvos gyventojų genocido ir rezistencijos centras, Centrinė projektų valdymo agentūra. Centro teigimu, pušinėlis – vienintelė žinoma Panevėžio vieta, kur 1944-1950 metais buvo užkastos sovietų genocido aukos. Todėl čia turėtų būti pirma atlikti archeologiniai tyrimai, o rekonstrukcija vykdoma tik aptarus su bendruomenė, atkreipiant dėmesį į viso parko teritorijos istorinę ir visuomeninę vertę. Pušinėlyje vaikų atrandamus kaulus prisimena Rožyno gyventojai. Augusi ne čia augau, ne toj gatvė, bet Panevėžy visą laiką. Nu, čia vaikai dar nebuvo, jau mažas atsivežio vaikas. Nu, žinot, nedidelė vaikai buvo, pareini iš darbą, juos nelabai saugo. Tai jie pušinėlį. Tu jie man tą atvelka, tu kaulą atvelka šunim laiką, pametu šuniai. Taigi šuo, tu negriauš senų kaulų, nu. Tu vėlia kariaujam su vaikais. Aš čia atsikrausčiau 60-61 metais. Mes vaikai pušinėlį žaisdavom, kasinėdavom, rasdavom šovinių, kaulų, nežinau, vaikas buvo žmonių ar kieno, net kaulų nemažai būdavo. Savivaldybės pateiktą Harmonijos miesto projektą šiuo metu vertina Centrinė projektų valdymo agentūra. Ji pabrėžia, kad nedaro įtakos savivaldos teritorijų planavimo ir infrastruktūros projektams. Harmonijos miestas bus vertinamas pagal paslaugų centrų vaikams finansavimo kriterijus, bendruomenės pasipriešinimą traktuojant kaip galima riziką projektui įgyvendinti. Kiekviena pušelė yra šapas. Tai kodėl nerasta laiko pasikalbėti, o kūriamos kažkokios sąmokslo teorijos neva prieštarauja prieš tą ar kitą. Niekas prieš nieką neprieštarauja. Kapai ir turi būti kapai. Taip, lygiai taip pat, kaip Sietyno gatvėje yra žydų kapai, suliūdinčia, gedinčia motina, ne šiaip sau atsiranda tokie paminklai, ne šiaip sau žmonės aukojo pinigus. Aš pati atvažiavus 80 metais čia, aš visą geležinkelio gatvę žinau, kas darėsi. Aš čia žinau, čia jeigu ne toks laikmetis, ne COVID-as, čia turbūt prie kiekvieno medžio stovėtų žmogus ir galėtų liūdyti ir kalbėti. Rožyno bendruomenė rankų nuleisti neketina. Prireikus planuoja kreiptis į Seimą prezidentūrą. Jos nuomonė pušinėlis turi būti ramybės ir atminties vieta su nedidelio koplytele, atnaujinta ir jaukia žaliaja zona. Kaip teigia Panevėžio miesto savivaldybės administracijos direktorius Tomas Jukna, pagrindinis Rožyno gyventojų siekis išvengti, kad ten atsirastų centras neįgaliems vaikams. Tačiau tai ir dviejų institucijų raštai savivaldos planų kol kas nekeičia. Savivaldybė žino, kad pušinėlio teritorijoje yra nukankintų žmonių palaikų, tačiau greičiausiai ne toje vietoje, kur norima statyti harmonijos namus, o anksčiau planuota bažnytėlė. Mieste nėra tokių vietų, kur negyventų žmonės, kur būtų kažkokios tai teritorijos, ypač sklypai suformuoti visuomeninės paskirties ir panašiai. Tai ta situacija, na, tokia yra keista ir jinai tikrai nepadeda savivaldybei laimėti šio konkurso, nes CPVA vertindama visų miestų pateiktas paraiškas tikriausiai atkreipti dėmesį būtent ir į aplinkybės ir į tokius, reiškia, norus lūkesčius. Savivaldybė apgailestauja, kad dėl bendruomenės pasipriešinimo miestas gali prarasti galimybę padėti neįgalius vaikus auginančiam šeimoms, nes kito reikalavimus atitinkančios sklypo miestas neturi. Tomas Jukna užtikrina, projekto sėkmės atveju būtų atliekami archeologiniai tyrimai. Išsiaiškinus tikslesnės laidojimo vietas, palaikai būtų perlaidojami. O pušinėlyje turėtų užtekti erdvės ir sovietų genocido aukoms įamžinti ir neįgaliųjų centrui. Centrinės projektų valdymo agentūros sprendimas ar skirti finansavimą Harmonijos miestui turėtų paaiškėti gruodžio mėnesį.